Tu myli Dievą? Ar tu myli Dievą? Ne. Kaip aš jį galiu mylėti, jeigu aš jį niekada nemačiau? O ką tu myli? Aš myliu pinigus, aš myliu namą, aš myliu keliones. Ar tu esi laimingas buvęs? Esu. Kai gavau atlyginimą kartu su atostoginiais, nusipirkau aš naują mašiną, nusipirkau naujus akinius nuo saulės. Ar tu buvai sutikęs žmogų, kuris jausmais užpildė maloniais? Buvau sutikęs žmogų, kurio jausmus ilgai atsiminiau. Tai čia ir buvo tas laimės jausmas, kurį parodė tavo siela tau, nes tavo siela amžinai bendraujanti tiesiai su Dievu, o tu nuo jos nusisukai ir nejauti, kad nukritai žemai po savo kojom. Ir atsitiesti nebandai, nes turtai visą tai užgožė. Lakstai tu po barus, po restoranus prabangius, ieškodamas tos laimės, kurią tau kažkada parodė siela tavo tau. O tu nesugebėjai ją branginti ir iki šiol užmiršti negali. Ar tu tiki gyvenimo stebuklais? Ne. Aš netikiu jokiais stebuklais. Visi stebuklai atsiranda ten, ką aš galiu, aš pats savo padaryti, nusipirkti ar parduoti už sumą pinigų galingą. Tai kartais norisi visų paklausti, nejaugi mamos tėčiai jau pamiršo nuostabų jausmą, kai būdama mama nėščia, tiesiogiai prie Dievo buvo pririšta 9 mėnesius. Kasdieną buvo duodama Dievo šviesa, kad būt palaiminti tėvelis ir mama, užgimstančio žmogučio laukdami. Prisiminkime visi tos gimdymo namus, kai užgimė vaikelis nuostabus, pravirkęs garsiai, sukėlė kiekvienam sielos jausmus. Štai toks stebuklas nuostabus, kada užgimsta žemėje žmogus. O kartais mes ranką numojame ir pasakom, tai čia taip turi būti ir nieko nuostabaus. O kiek mūsų gyvenime stebuklų mes nepastebėjom, nes bėgame visur, mes bėgomis. Ir net nesusimastome, kad jeigu mūsų sielos mums nerodytų stebuklų, mes mirtume iš sielvarto visi. Štai kokią dovaną Dievo didžiulė duodama per sielą mums visiems, kad mes visi sustotume ir pamastytume sekundę, kiek kartų aš stebuklo savam kely nepamačiau, tik vien todėl, kad aš gyvenimo nevertinau ir Dievo tiesiamos aš rankos nemačiau. Buvau apakęs aš nuo turtų pinigų, kuriuos taip sunkiai ir vargingai aš uždirbau. Žodžius užrašė ir įgarsino Sigutė.